Augustinas Gricius, Činčiberis. Pastačiau po paskutinį eilutį į paskutinį tašką, išsišėpiu nuo ausies iki ausies nučiugęs, kad ir aš būsiu didį darbą atlikęs, išleisdamas knygą. Tikumai mano galvon atužėmintis, o kaip aš pavadinsiu savo knygą? Ogi atsidaro duris ir įeina Motiejus. Tai ką, parašėjai knygą? Rūpės neturiu, broliuk, parašiau, tai parašiau, bet kaip ją dabar pavadinti? Kaip pavadinti? Motiejus įsikando pirštą ir įbedė akis į kampą. Pavadinti, sakai. Nagi, pavadinsime, palauk. Kaip tai palauk? Tas žodis neturi nieko bendro su knygos dvasia ir iš viso dabar jokių laukimų būti negali. Duok šir gana. Palauk, pagalvosiu. Jau, surikau aš pašaukęs, turiu. Knygą pavadinsiu Činčiberis. O čia koks daiktas? Ką tu nežinai, kas tai Činčiberis? Gal tu mažas būdamas pilvų nesirgai? Činčiberis tai toks vaistas, kuris gelbsti visokių lygų atveju. Jei buvo nusigasta, be matant paima dozą Činčiberio, ir ligonis po tokios dozės už poros dienų nemiršta, gyvena iki amžiaus galui. Na, jeigu taip, nėra kalbų, vadink Činčiberio. Aš džiaugsmo kupinu veidu paėmiau plunksną. Į rankas, o ne į veidą. Ir riebiomis storomis raidėmis parašiau Činčiberis. Ir tiek.